Sveiki visi, naujas video, šiek tiek lietuviškus youtuberius žiūrės irgi patrolinsim. Sveiki visi, tai va, atvarėm prie nuostabaus ežeriuko, įsikurdinėjom, jau prasimėtėm šiek tiek su dyperio, prasižiūrėjom, prasiskanavom dugną, matot už manęs pasakiškas nuostabus ežeras. Tai va, šiandien turėtume sulaukti lietaus. Prieš lietų jau sulaukiam kokio milijono uodų. Tai va, atvažiavom pašerti ne tik uodų, bet ir kažką pagauti. Tai kol nepradėjo lyt, ruošiamės, nežinau, tentus, palapinės, stalus, kėdės, fotelius, lovas ir taip toliau. Įsikurdinėjom, ruošiam pašarus ir laukia 2 dienų žvejyba su nakvynė. Tai va, bus įdomu, tikiuosi, kažką pagausim. Jo, prasiskanuosim su dyperiu. Turim šiandien skanuotoją. Radar. Turim skanuotoją, turim stalą, turim kėdžių, turim šiaip baldų atsivežę. Virtuvinį komplektą. Virtuvinį komplektą, jo. Atsarginį dar komplektą. Jeigu tingėsim plauti. Meškerių 6 bendrai sudėjus. Gal tiek ir nereiks, nu bet... Jau reikėjo neminėti, kol nepamatėm ar pagausim ką nors. Nu. Gerai, tai va. Čia kaip ir aišku, iš principo. Kur tie 5 metrai? Pajūdink dar biškį tą bumbulą. Okay. Aha. 5 metrai. Tai biškį ir dabar žiūrint toliau. Jo. Per metrą pusantrą. Per metrą, gerai. Tai va, dugnas. Dugnas, dugnas va štai toks, kažkoks. Žiūrėk, čia koksai kalniukas iš karto. Aha. Iš karto gubrys. Čia aišku užtraukti. Čia man atrodo gali ir lydekus stovėti, žinai. Pirmą gal su spiningu reikia papmėti. Pirmą patikrintą net, kad paskai nebaigyt. No. Kersai taip, op. Baisu mesti. No. Penkis ir ta plakštumą yra. Praktiškai. Ant to stalo reiktų bandyti, žinok. Kad nebūtų ant kalniuko, žinai, kad nenurėdėtų kažkur tas masalai visio. Ant tos plakštumos va čia. Lygu, lygu. Praktiškai aš čia galiu turbūt net ir užsiklipsuoti. Ja. Kiekvienas su savo municijom, tai va, pas mane yra dževeliną naują nusipirkau, nežinau, 19 eurų, bet siuntimo kažkos su centais. Labai patogu, gali šaudyti. Gali šaudyti, gali naudoti, kaip durimą atidarinėti, kaip vis raktė. Tingi su ranko mane jo, gali, žinai. Tai va, firma Akara, nežinau. Čia gera, bloga, bet 2 donkės telpa. Ir dar pagaliukų. Pas kolega irgi jau kyla. Kaip čia? Instrukcijas nėra, vlemba, pirmą kartą ištraukiau. Kas čia ta palapinė? Palapinė, ne? Jo. Klausyk, dabar nefilmuok, kai išsiaiškinsiu, tada iš naujo statysiu. Pas mane setupas va šitai patrodys. Kaip ir praeitą kartą tentas, ateini prie vandens, pasistatai, išsilanksti kaip nori, konfiguracija irgi kokia nori. Va. Vietos pas mane čia po to tentų dafiga, prie pat vandens prieini, užmeti, čia dar vat kažkokia sena valtis yra, tai ant tos valtis vat vietoj stalo panaudosiu šie. Ten visur kur prikabinta, kad nenupūstų. Nu ir ką, ir per Lietuvą taip žvejosim kažkaip. Aš pažiūrėjau. Kietas stalas, nu. Kietas stalas. O čia va pasidėsime. Taliuką. Žinai, kaip ekspozicija būna parduotuvėse, kaip surinkta. Jie nekur nors ir žinai. No. Čia pasidėsim. Žinai ką, gal čia aš ir degiklį duoju, neužsikursiu viduje.
Žiūrėsim, nuo oro priklausys. Mano pašarai bus tokie. Turiu 2 kg tokio VDE pašaro. Gordoną, auksinis. Tada turiu dar dadėsiu smulkintų kukurūzų. Ant kablio dėsiu nesmulkintus kukurūzus. Tada turiu dziko, tada turiu pinko. Na, smulkintuvo. Pamaišysim, nežinau, papjausys tų pinkų, dziko. Pašarą dar biškelį dėsiu, nes čia tikrai per daug bus. Ir, na ką, ir viską susimaišysim. Ranka, kibirėlį. Paprastai, be jokių maišyklių. Sakau, namuose pasirašiau viską, susipjaušiu, susičiaškavojau, kad nenešti gamtą jokių skarbonkių idiotiškų. Viską į maišelį, va. Šliurkšt. Kad nereiktų nieko plauti, kažko čia makliavoti dar. Gal tik su tos pinkos dykas biškį pasismulkinti. Gavosi tokia košė. Košė man patinka. Ir dėsim. Tokie pusiau gyvė kažkokie. Nu, ne pusiau. Prismulkinti normaliai. O, ir žuvis kažkokia. Šoka. Užuodžia iš kranto, iš kranto jau, žinai, ruošia. Gerai. Jau gerai. Pas mane gavosi toks tamsus jaukas, su tokiam šiek tiek didesnių visokių priedų. Dalelyčių yra, kukurūzų. Tai vat, ir ką, viskas, lauksim, kol pabrinks. O pas jis kolega, pas tave geltonas gavosi. Geltonas. Kadėjai? Karšinis. Spėk iš kur pirktas. Žinia, katloną. Jo, lipnus, vidutiniškai sumaltas, atspalvis oranžinis. Kukurūzų glitimas. Na, vienu žodžiu. Jo, karpiniam žuvim. Kukurūzai, kanapės sėklos, siberžalė, biskvitas, kviečiai, melasa. Maždaug tokia sudėtis. Kukurūzai konservuoti ir dar įdėsim kažkiek čia paruoštų kukurūzų, kviečių, riešutų, kanapės sėklų. Šiek tiek stambesnė tokia, kai maišysim. Bet su visu nemaišysiu turbūt biškį iš ryklo. Ne. Štai tokio. Išsiklipsuota krypti. Maždaug. Apie pusę valandas. Lauki, kol iškirp, žinai. Vien tik su šeryklą. Išsikratė. Aš irgi pasidarysiu kelias startinius šerimus. Pašaro dafiga iš tikro. 2 kg. Plius kukurūzų kažkur 400 gramų. Nu, iki 400 gramų. Tai va, kokie 10 šeriklų užsiklipsuojam ir pradėsim žiūrėti. Vienam platelį. Taip, prikimšta normaliai ir šveičiam. Aš matai noriu, kad žinai, su šita gal žvejosiu, kad ta nusileistų ir masalas neišsibarstytų, būtų labai taip koncentruotai. Vienas, du, trys, keturi, penki, nusileidė. Nol penkiolikas pavadys kažkur metro ir 12 numerio kabliukas. Jeigu ne, po to pagal eiliškumą mažinsim. Mažinsim valo storį ir kabliuką.
segasi. Na. Toksai bus masaliukas. Žiūri patogu, va. Pukšt, nusiplauni, nusivalai. Darbas vyksta, vien žodžiu. Gerai, pašars pakankamai neblogai. O! Pirma žuvis. 1-0. Kas čia aukšlė? Nu. Kas 10 minučių primetinėsi kažkur. Matas tik tais dešrelė trumpėja, trumpėja. Sakau, ko nekimba, čia žolės. Dzikai, nepaliesti. Мысел. Когда мы пройдем 10-то? Ага, кашкур. И кайминистый ты слышишь? Gerai, gerai. Daugiau į mano pusę atplauks. Nebaisiau negu karmuškė mėžė. Aukai, nu va čia tas aukšlės jaučiu jau rodo. Da. Na ir va čia natų karmiukas žolės. Girdau.
prisimenka. Bet ten, kur žemiau matai, nėra to tokio. Jo, žolių. Geras. Nu, pavyko kažką nustatyti? Budresnės. Ne, pražiūrėjau nustatymus, galim barimetrinius to žemėlapis dar bražyti, bet panašu čia reikia įsimokėti dar už tai. Vienu eurų metam kažkas tokio bražyti ir matyti, žinai, ir turbūt kitų matai irgi nubražytus. Aha. O daugiau kažko čia baisiai gudro ir nėra. Daugiau žiūrėjau, ką norėčiau tokį pamatyti. Darbiški. Ai, tu mes nori? Ta pačia vieta. Va čia vat jau kalnus absoliutis. Ten vat kalno pakilimo pradžios, nes prakūtinti gali. Ir pradeda kilti na plaukti gali. Lemba vis tiek, va čia vat sakyk tik 2,5 metrą. Čia? Keturių valandų laimikis. Dvi kojos. Ir akmuo. Akmuo irgi užsiskaita. Ta, judam į naują vietą. Tai va taip. Du dalykai svarbus gyvenime, ne? Vienas iš jų nepasiduot. O antras pasiduot, kai reikia. Ir patiksliau nepasiduot, o priimti sprendimus drastiškus. Jo. Tai va. Dabar kažkur apie 2 valandas, tai dar visai normaliai pažvejosim. Vakaras visas. Naktis. Naktis, rytas. Dienos kažkiek dienos. Jo, ir dar kažkiek biškį dienos pabūsim. Tai va taip. Kadangi žuvies nei diperis nerodė, nei ant kablio kažkas kibo, tai jau tikrai buvo sprendimas sunkus padarytas. 2 palapinės, 2 šelteriai karočius, stalai kėdės. Ir meškerių krūva. Meškerių krūva, karočiai, kiekvienas po 2, tai persikrausi čia jau tikrai dakniso iki rankenėlės, taip galim sakyti. Tas nekibimas. Norėjosi judesio ir va, judesys dabar bus. Ir turim judesį. Ir turim judesį, jo. Pabūsiu už registratorių. Policija, žinai, važiuoja, fotkinat atgal. Pervažiavom į naują vietą. Tiksliau jau į 3 vietą. Antroji net nepažvejojom, tiesiog nuvažiavom, pamatėm, kad užkalta kažkokių 2 žvejų, tai varėm į 3 vietą. O 3 vietoje, nu ką? Ką aš jums galiu pasakyti? Žiauro, pliušyje jau lietus, belia kaip, sėdžiu va potentu. Užsiknisau, kol išsivaliau vietą, va dėdė su diperiu. Musikuojasi. Bomba. Taip. 1, 2, 3, bėgom pas draugelį, pažiūrėti, ką dyp ir atrodo. Ten, kur maždaug užmetu, tai nuo 8-9 metrų. Uh-huh. Ir, nu, va, ir taip eina ir paskui to lygiai pradeda kilti.
didelės žuvies nerodė, bet vienoje vietoje ten dešiniau kraštai kur mėčiau, tokį didelį spiečių rodė. Ten gal prie to medžio? Arčiau šiek tiek, jo. Jo, nes ten šokinėja žuvis. Tai ten smulkmėje susirinkus. Kaip netoli, žinai, nereikia persistengti, jeigu šitą jo. Šūsnį. Ta šūsnį reikia, man atrodo, dar taikyti iš abiejų pusių. Aš irgi prie to medžio, man atrodo, man patogiausia. Žiūrėk, kiek rodo. Aik, tu savo. Visas loksnis. Jo, visas loksnis. Jos aukščiau. Bet tai įmesi pašarą ir nusileis gal. Jo. Arba žinai, ir nereikia, kad ta smulkmė kapotų. Vėl ar neki dugnį ir nusileis. Kapiec atrodo čia. Pilnas žuvies, duodasi vis kaip pasiūtė. Matot, šokinėja. Ten, kur miškerės koto galas, žodžiu, tai. Bet niekaip neina jų nuleisti ant dugno, kad maitintųsi ten, kur mūsų masalas. Vieną koją pagavau. Pyla, lietus, pys. Jau galvojam važyti namo arba namo. Trečią kartą persikraustyt. Jeigu taip ir toliau, tai nafik. Net ryšio nėra. Čia tai nėra ryšio, pyla lietus. Šalta, drėgna, atrodo sėdėtum namuose, bet ne. Tai va, buvo sušaukta darbo grupė. Darbo grupė pasitarė ir nusprendė, kad reikia prisijungti prie interneto, pažiūrėti orus. Tai vienam iš mūsų nepavyko prisijungti, bet man pavyko. Tai pasižiūrėjau orus. Tai per naktį, visą naktį lietus ir rytoj irgi visą dieną praneša čia lietų. Tai kadangi nekimba, laužo susikurti negalim, apšilti negalim, įsidžiavinti negalim, namai arti iš principo, tai nusprendėm, kad viskas, baigiam šitą pasirodymą ir susitiksim geresniu oru. Ačiū žiūrėjusiems ir iki.